Labas rytas, draugai. Nu ką, naktį atvažiavom, patys nematėm net kur. Šiandien ryte žiūrim, kad čia esam prie prekybcentrio, tai šitas matėsi, švietė. Vaizdai pro gamtos langą pas mus. Tai visur, žodžiu, esam grinai kalnų apsuptyje. Iš visų pusių kalnai ir šalia didelis River prekybcentris. Iš šio prekybcentrio traukia Wi-Fi'ų. Tai žodžiu, kėliam vlogą vakar gal iki pirmos nakties. Ir užtruko žiauriai ilgai ir tai tik 5% kelia, tai pakankamai lėtas Wi-Fi'us. Ir čia dar šalia teka upė, o čia va įėjimas į prekybcentrį. Liftuku pakilsim, bet dar prieš tai noriu pažiūrėti tą tekančią upę, nes vakar vakare mačiau, tai atrodė labai įspūdingai. Ir esam čia kilometro aukštyje, beje šįryt buvo 4 laipsniai šilumos. Automobilis rodė ir taip visur pranašavo, tai kažkaip visai nešalta viduje buvo. O čia yra mūsų, opa, upė. Tikriausiai nevelto ir prekybcentrio pavadinimas yra River. Dar vienas įdomus dalykas, su ta aikštelė yra skirta ir kemperiams, tai jeigu su kemperiais planuoja atvykti į Ispaniją ar į Pirenų kalnus, tai būtinai išsukite į Andorą. Ir žiauriai fainai čia yra, nu, bent jau atmosfera tokia iš karto užsienis, visai kitoks lendas, visai kitokie vaizdai. Ir štai kiek šito aikštelėje čia stovi kemperių. Ir vakar vakare matėsi, nu, visi jie gyvenami. Visi degė švieselės. Štai tiek daug keliaujančių žmonių ir kemperių yra per šitą visą baisę pandemiją ir kažkaip tai atvažiavus į Andorą dar mažiau jaučiasi, kad čia kažkokie tai yra ribojimai ir panašiai. Štai ir mūsų automobiliukas, beje čia miegojo 2 panelės, mašina hatchbackas, pas jos yra irgi žodžiu čia galas, žiauriai fainai, o čia mūsų automobiliukas. Čia visur, kur automobiliai, praktiškai visi automobiliai yra gyvenami. Automobiliai irgi langai apdengti. Ir nakvoja. Ir taip keliauja, žodžiu, visaip čia visi keliauja, kaip tik kas nori. Kitoj pusėje atsidarė. Na ką, kvepia kalėdom. Iš pradžių dar kai važiavom, atrodė viskas okei, čia kažkur viršūnėse pradėjau matyti sniegą, paskui pamatėm vicas viršūnės visiškai padengtas sniegu ir galiausiai kelyje pamatėm pirmosios automobilius, ant kurių yra išlikęs sniego. Tai tas jau sukėlė iš tikrųjų tokį įdomų pojūtį. Pasijutom taip, tarsi būtų kokios kalėdos. Aukštis kilometras 950 kažkilitai metrai. Čia vat pasikėm tokį miradorą. Čia yra už nugaras man keltuvai. Jie čia kelia slidinėtojus, bet šiuo metu niekas nedirba. Nu va, ir dabar einu prie miradoro krašto biškį pasižvalgyti, kaip čia viskas atrodo. Išlip iš automobilio toks sniego kvapo. Žinokit, jebra, tai buvom pasilgę sniego tokio, vat kažkaip jūs tai turėjot, vat žiemą Lietuvoj. Matėm, kad ten buvo sniego, o čia pas mus sniego nebuvo niekur. Ir va, dabar kiek sniego. Trūksta tik vieno laipsnio, kad būtų nulis. Tai praktiškai labai labai nedaug. Ir šią naktį čia šitose vietose bus minusas. -6, -5. Tiek praneša šiandien dieną iki plius va, 2-3, taip maždaug. Aš dabar bandau prieiti prie krašto, bet žiūriu, kad irgi rūkas didžiulis labai, viskas garuoja, viskas rūksta. Ir sunku čia kažkur prieiti, nes labai su tokiais vis tiek vasariniais kėdais esu. Ir sunku net koją kur surast pastatyti. Na va, ir štai prie tokio kraštelio priejau.
Ten vat apačioj tas keliukas toks, kuriuo mes čia vat ir užkylom į viršų. Viskas, grįžtu į automobilį, kol čia pavaikščiau. Mano vasariniai kedai visiškai praleido vandens ir jau viena koja jaučiu kaip visiškai šlapia, kita tik pradėjo šlapti. O, automobilį šilta, gera, Virginija, ką gamina? Arbatą. Arbatą kvepia, super. Toks, o, dar prieskonio arbatą, ne? Geras toks kalėdų jausmas, toks tikras kalėdos, jėga. Kvepia kaip bėdiais visai neštarvotas. Čia taip gražu ir tos gražus kelias yra ties Mirador de la Roca de la Sabina. Ir čia yra šiek tiek, šitas Miradoras šiek tiek aukščiau Arensal miestelio. Ir na čia jau visai netoli yra Andoros viršūkalnė, Coma Pedrosa, kurios aukštis siekia beveik 3 km. Andoros valstybė yra įsikūrusi aukštai Pirėnuose ir iš visų pusių ją supa kalnai. Šalies sostinė Andorą la Veja yra aukščiausia sostinė visoje Europoje. Andora yra 6 mažiausia pagal dydį valstybė Europos žemyne. Dauguma žmonių čia dirba turizmo srityje, nes visgi Andora garsėja kaip kalnų ir slidinėjimo kurortų sostinė. Skaičiuojama, kad šalį per metus aplanko daugiau nei 10 milijonų turistų. Aplankėm Arenzalį, aplankėm viršūnėlę čia tokią. Ir dabar važiuojam į sekantį tašką už 24 km link Mirador Roc de Cuer. Užsidegė kūro lemputė ir gerai, kad tai atsitiko šalyje, kur kuras labai pigus, nekainuoja net 1 euro. Kadangi nauja šalis, o tradicijos lieko senas, kiekvienoje šalyje nuprausti automobilį. Tad atvažiavom dabar į plovyklą ir bandysim čia nuprausti Andoroje savo automobilį. Kad jau senai valytas, išbandysim ir Andoros siurblius. Taip pat pirmą kartą gyvenime tokia patirtis plauti, valyti automobilį tokioje gražioje vietoje tarp kalnų ir kai kurie iš jų dar turintis sniego. Kad švarus, galima toliau tęsti kelionę. Atvažiavom prie Miradoro, čia dar papietausim ir parodėm ispanams, kaip reikia parkuotis. Visi kažkurie labai kitai sustatė tiesiog palei pat kelią. O čia, kur mes pasistatėm, yra sužymėtos normalios stovėjo vietos, bet visi prisistatė kažkodėl pagal kelią. Nu, tokie atrodo, kad nesupranta, kam tos linijos supaišytos. Tai kai mes dabar tai pasistatėm, tai va ir atvažiavo, ką tik dar vienas kaimynas irgi normaliai pasistatė į sužymėtą vietą. Na ką, pasistiprinom ir dabar jau keliaujam link Miradoro. Esam 2 km aukštėje ir čia dar reikia 400 metrų paėjėti iki Miradoro Cue. Na, žmonių Andorai tai tikrai netrūksta, tiek ir ispanų labai daug, ir prancūzų, ir pačių andoriečių matos, jie čia vis keliauja, nors ir šalis nykštukinė, bet jie vis tiek po ją keliauja. Čia va 2 km, 750 km dvi viršūnės. Pilnai dar po sniegu pasislėpusios. Atėjo mūsų senas draugas. Labas. Hei, labas. O čia jau draugas. Neduoda ramiai jam pabūti. Vo, kaip čia gražiai pozuoja.
Esam ant vieno Mirador'o viršaus, o štai ten apačioj tas Mirador Roku su stikliniam grindim. Mirador'o, ir čia yra stiklinės grindis. Ir viskas matosi, kas apačioj, pakankamai aukštai. Bet kadangi yra sniego, tai labai slidu. Ypač su mano tarpu. Čia ne kiek baisu dėl aukščio, bet kiek pavojingiau dėl to, kad slidu. Liepto simbolis, čia sėdinti šitas žmogus. Pafilmavom, beje šį kartą su kauke filmuojas vien dėl to, kad šilčiau būtų, susidėjau kokius turiu rūbus. Triukė čia tokia vasarinė, realiai belia kaip šalta ir šilumos tik 3 laipsniai. Gal jau dabar 2, prieš tai buvo 3. Žiauriai žodžiu šalta, 2 kilometrų aukštis, o dabar lipu štai tokiais keliukais. Va, kažkaip užlipom, toks ranka, Virginija. Nutariam atgal užeiti truputį kitų keliukų, taip išvengsim kontakto su gyvais kitais. Na jau ko, bet kad Andora bus tokia ir šitaip nustebins, tai žinokit, tikrai nesitikėjom. Čia kažkas tai yra magical, visi šitie kalnai. Ir šis kalnuose yra bent jau mums kiek buvom, tai visai būdavom vasaros metu. Tai kartais ten kai kur dar pamatydavai to sniego, bet kad šitaip. Žiemą kalnuose yra apsilankyti tas mas dalykas, nes taip gražu. Jo, ir kai važiuoji keliu, kuris yra nudžiuvęs sniegas. Tačiau šonose aplinkus ir sniegas yra, o ant kelio nėra, nes jis yra šiek tiek išylęs jau nuo saulės ir jis nugaruoja. Net tikrai nesitikėjau, kad Andora gali būti tokia graži. Jo, tiesiog eilinis toks kalnų miestelis. O kalnų mes jau esam matę. Tikrai ne viena. Jo, tai galvojam, nu ką, ir čia tiesiog, nu, praužsuksim, kad jau pakeliui aplankyti valstybę, bet čia kažkokia magija, tiesiog atsivėrė tas sniegas. Labai, labai gražu, ir kadangi esam kalnuose žiemą, tas magiškas vaizdas. Jo, tik tai trūksta truputėlį mums čia žeminių striukių ir žeminių batų, kad galėtume geriau pramogauti ir ilgiau čia viską tyrinėti, nes dabar truputį tokie mes iš pietų Ispanijos, iš pavasaros čia atvykom, tai biški vėsoka. Na va, geras pavazdys tikrai yra užkrečiamas ir dabar visi tvarkingai statosi mašinės. Na, o kad jau dabar turim nuplauti automobilį, tai ant galo užklijuosim ir lipduką mūsų draugų, kurie taip pat yra keliautojai, keliauja po Ispaniją, kas tai ir Leon regioną, ir kurie mums padovanoja štai šias kaukės, bei savo firminius lipdukus. Tai dabar štai vieną tokį lipduką ir užklijuosim ant automobilio galo. Užklijuosim čia prie buvusio šeimininko lipdukų anksčiau užklijuotų, tai galvoju dabar ar geriau čia prie stiklo, ar čia. Papuošiau automobilį ir važiuojam toliau. Andora yra nepriklausoma valstybė, tačiau jos užsienio politika rūpinasi Ispanija ir Prancūzija. Šios šalis rūpinasi ir Andoros saugumu, nes ši neturi savo kariuomenės. Andora nepriklauso Europos Sąjungai, todėl čia nėra taikomi akcizai alkoholiui ir tabakui.
Tiesa, nepamirškite, kad telefonų paslaugų tarifai čia nemaži. Vienas megabaitas čia kainuoja 7,43 €. Net baisu pagalvoti, kiek kainuotų vienas gigabaitas neatsakingam turistui, kuris pamiršo išjungti internetinį ryšį. Tai čia dabar esu dar į vieną Miradorą atvykęs. Ir va čia yra žemėlapis su visom viršūnėm. Tai bandau surasti, kur yra Koma Pedrosa. Čia va slėnis. Ir čia va realybėj taip atrodo. Čia tos visos viršūnės. Tai Koma Pedrosa dabar yra biški pasislėpus debesyse. Va čia va kur toks Rygas eina. Va ten va kažkur ir yra. Ką vakaras, nusileidom nuo kalnų, truputėlį apsipirkom, kėrė for 2000 parduotuviai, tai su tom kainom Andorui yra visgi taip. Jeigu žiūrėt maisto prekes, tai realiai kainos tokios pat kaip Ispanijai, kai kuriuose parduotuvėse šiek tiek netgi brangiau, maisto produktai. Kas liečia alkoholį ir tabaką, tai taip, čia yra jau jo. Čia jau nebėra limitų, čia jau turbūt kur pigiau, tai tik tai visi tie rusinai ten, nežinau kas ten kokios, Baltarusija kokia. Čia akcizo nebuvimas tikrai jaučiasi, bet būtent tiems dalykams, tai realiai mums tas nėra aktualu. Tiesa, dar kuras pigesnis, nu tai vat irgi gerai, po eurą, nepilnai po eurą, be 2 centų. Daugiau nieko čia nėra pigiau iš tikrųjų. Tas mitas, kad šopintis į Andorą, tai tie iš tikrųjų tikrai keliauti, vat kiek įrašė, tai iš tikrųjų tai toks važiuoti vien dėl to, kad šopintis, tai tikrai neverta. Na, bet jeigu jau būni, tai tada verta. Užsukti, kažką tai galbūt nusipirkti. Vakarieniaujam. Va, ispaniški migdolai. Datulės iš Tuniso. Gal ką žinot, kur galima iš jūs įsigyti ispaniškų datulių? Nu, paragauti įdomu būtų tiesiog. Nes pačio Ispanijų niekur neradom. Galit brūkštelt komentaruose, iš tikrųjų tikrai labai būtų aktualu ir įdomu sužinoti. Mes ką šiandien turbūt praleisim dabar naktį vėl toj pačioj aikšteliai. Prie didžiojo prekybos centro su Wi-Fi'um turėtume užkelt likusius 5% vlogą. Tai gal įkelsim pagaliau vlogą, o rytoj ryte kylam link Prancūzijos sienos į 2 km 400 metrų aukštį, ten yra toks keliukas kalnų. Tai jeigu jis dėl sniegų neuždarytas, tai per jį važiuosim į paskutinį Andoros miestelį tokį ir į Prancūziją rytoj. Užkandžiavim ir tiek. Tai gero visiems vakaro ir iki ryto. Labas rytas, taigi praleidom šaltą naktį automobilyje ir buvo šią naktį iki vieno nukritę temperatūrą, tai čia žemiausia temperatūra, 1 laipsnis, tai gal ne visai naktį, paryčiui, o dabar mes standartiškai daromės citrinos gėrimą tokį rytinį, gersim gėrimą ir važiuosim į tokį šiaurės rytų, labiausia nutolusi Andoros tašką, kur galima privažiuoti automobiliu. Ten pasidarysime pusryčius ir tada jau važiuosim į Prancūziją. Per aukščiausią Andoroje kelią. Važiavom į savo vietą, kur šiandien pusryčiausim. Ir štai kokia tai graži vieta. Čia va teka kalnų šaltinėlis, kalnų vanduo, kalnų upė. Ir ką, visur snieguotos viršūnės, trobesiai. Čia va kalnas visas pilnas sniego. Čia yra ir staleliai prieki padaryti, bet kažkaip tai vėsoka. 6 šilumos tik tai. O va, 6 šilumos ir su pležo tapkiam tai nėra tas momentas, kada geriausia sėdėti prie stalelio lauke. Tokie gražus vaizdai iš tikrųjų panaikina kažkokius ten šalčio pojūčius ar dar kažką, tai wow. Toks grynas tyras kalnų oras, wow.
Na ką, po pusryčių tokioj scenic vietai važiuojam į kitą dar labiau sceniškesnę ir labiau motoriškesnę. Kur esam labiausiai šiaurės rytuose, tokiam nutolusiam Andoros taške, dabar važiuosim šiek tiek atgal į pagrindinį kelią, o čia vat prasideda serpantinas, kuris pakelia į 2 km 400 m aukštį. Maždaug šitoj vietoj, čia yra pora degalinių, va štai čia. Sporo degalinių, šonės lydinėjimo trasos ir čia vat kelias veda link Prancūzijos sienos ir čia pasdėlė kasa vadinasi miestelis ir jau tada Prancūzija prasideda. Jeigu neužsnigta šitas kelias, nes dėl savo aukštos atitudės turi daug sniego pastoviai žiemos metu ypač ir pavasarį aišku, tai juo važiuosim, jeigu užsnigtas yra padarytas naujas kelias, tai tunelis, kuris eina ir vat atvedai čia, nes kelias pakyla iki 2 km 400 m, o šitas miestelis yra 2 km aukštie. Tai tunelis gaunasi nepakyla į tokią aukštą atidūdę ir atveda tiesiai į tą miestelį. Tiek čia kas kalbėjau, tai rekomenduoja visi pravažiuoti Andorą iš to keliu, link Prancūzijos sienas, nes toks vienas įsimintiniškesnių kelių. Mašiniukui dar laukia daug darbo, aišku, dabar nuplovėm, tai ir iš lauko atrodo žymiai gražiau, net ir vairuoti maloniau, net ir vidų, čia viską išsivalėm, visas panėlės, o tai dabar blizga. Langai švarus, gražius vaizdus rodo per langą pasaką. Ir čia va švaru ir veidrodukai. Mašinų mylėtojai tikriausiai supranta šitą reikalą, kas ką reiškia, kai išsivalai automobilį. Tai va, tai dabar mums irgi toks momentas labai fainas, jaukus, visa kabina išvalyta. Malonu būti. Kelias, to tunelis dar net ir mokamas ir jokio vaizdo nematai, viską pravažiuoji. Na čia jau daugiau forum turbūt tas tunelis skirtas. Posakas, kai sako kas nors, kad ne už kalnų kalėdos, ne už kalnų dar kažkas, tai mums dabar yra tiesiogiai atvirkščiai už kalnų Prancūzija. Tai čia va taip zigzago eina kelias, kurio va atkilsim aukštyn 2,5 km aukštį ir ten eina, paskui kažkur va ten va užsisuka ir gelin link kalno. Na ką, pasiekėm kelio viršūnę 2 km 408 metrai on top of Europa Roads. Uhu! Ir ši nuostabi vieta vadinasi Port d'Envalira. Štai tokios šusnis sniego. Ir pilni kalnai sniego. Čia dabar visai gražiai užsiklojas visas groundas. Nuo kalnų padavė garai, tai dabar toks jausmas kaip šaldytuvė būtų. Kai atidarai šaldytuvą ir toks garas. Štai toks visiškai baltas rūkas ir baltas sniegas, atrodo balta, nieko nesimato.
Panašus rūkas buvo ir kai kopėm į Altorkal, tai irgi ten taip pat balta viskas buvo. Bet čia taip staigi, va, atvažiavom, viskas dar matėsi, dabar užėjo debesis. Dabar čia turbūt virš mūsų toks pakybo. Ir viskas va jau net ir po kito pusę, kur važiavom irgi jau nieko nebesimato. Wow, čia taip staigi viskas pasikeitė. Ir iš karto toks šaltis padavė. Iš toks šaltas debesis. Smadėjai, čia gal pilna sniego ar kažko, tai reikia jau čia greičiau varyti iš čia, kol dar neužsnygo, neužpūstė. Turistus atvežė autobusas. Banda tokia pasileido ant kalno viršūnės. Visi vienas paskai kita. Gražiai. Viena moteris klausė, o nesako, gal žinot, kur čia miradoras. Bet tai, kad čia nelabai kažką padės dabar tas miradoras, kad nieko nesimato, balta viskas aplinkui. Čia va panašu į miradorą, bet tai va. Va, koks vaizdas iš miradoro. Debesis užėjo dabar viskas. Joks miradoras čia niekam nepadės. Va, viskas. Nieko nematyt. Šiek tiek atslinko debesis, tai dabar galima pamatyti kalnus, kurie laukia mūsų priekyje, jau čia persiritus prie šitą 2-4 kelią. Va. Va, ir kelias matos, dabar mes jo toliau važiuosim ten. Jau žemyn leisimės tarp šitų kalnų tokių snieguotų. Na, manau, kad automobilių pelnytai nuplovėm prieš atvažiuojant į tokio grožio vietas. Važiuojam visiškai aklinam rūke. Nieko nesimato į priekį. O kadangi didelė saulė ir visur balta, sukuria didžiulį akinimą, tai sėdžiu su žiauriai tamsiais akiniais nuo saulės ir važiuoju į peruką. Tai dabar toks visiškai neįprastas, bent jau man reiškinys ir tokia neįprasta patirtis, nes Lietuvoje būna rūkas, tai nebūna saulės, nu jinai nebūna tokia aštri. O čia yra rūkas, čia esam aukštai ir aštri saulė labai akina. Paskutiniam miestelį, čia tam aukščiausiam 2 km, atvažiavom ir kaip tik valytuvas prisiminiau, kad yra sugedęs. Atvažiavom į aikštelę ir žiūriu kaip tik dalių parduotuvę. Nuėjau nupirkti, tai žodžiu, norėjom nupirkti tą tokį storą valytuvą, gerą. O čia, pavyzdžiui, labai fainai, kad parduotuvėse iš karto ateina tau ir uždeda jie. Tau nereikia nieko daryti iš pakavo, viską čia judės, žiūrim, netinka, nes pas mane valytuvas yra tipo seno tipo, kur prie paties valytuvo dar prisijungia šlangutė ir purkštukai stovi valytuvę pačiam. Tai reiškia, man tie naujoviški netiko ir dėl to tada žodžiu prasidėjo tokia velniava biški, nes jie tada turėjo imti kitą valytuvą, nuiminėt pačią gumelę, tada tą gumelę dėjo ant mūsų valytuvo ir galiausiai dabar va turim naują valytuvą. Valytuvas tas pats, bet su pakeista guma. Dabar geriau valys ir gal taip nesidaužys dabar į kraštus. O senas jau buvo pradėjęs net langą braižyti, tai būtinai jau turėjau keisti, nes va dabar jau kaip tik ir vėl snigt pradeda. O sniguriuoja toksai truputėlį ir jau ant lango dedasi va lašiukai. Tai va, čia šituose vietose tai lietaus ir sniego, tai tikrai bus daug ir nu, negaliu važiuoti, nes tada arba rizikuoju subraižyti smarkiai langą. Arba negaliu tiesiog važiuoti, kai lyja. Draugai, tikimės, kad smagiai kartu su mumis pakeliavote po Andorą ir pasigražėjote nuostabiomis Pirėnų kalnų viršūnėmis. Nepamirškit paspausti patinka ir prenumeruoti, tai padėsite mums augti.
o kelionę galite sekti Facebook bei Instagram platformose. Pasimatom kituose video. Iki!